Gerai. Sveiki visi, tiesioginė transliacija iš mūsų iš mokyklos ofiso. Šiandien svečiuose ne kas kitas, o jos įkūrėjas Evgenijus Šerniš. Pristatyti nereikia, pat prisistatyti. Nu, gal reikia, gal kažkas mus mato pirmą kartą. Mes matome, ką jūs rašote, komentuojate, Virginijus ves laidą. Bandysim tokį naują formatą iš ofiso. Daug paprasčiau ir fiktyviau be abejo iš namų. Atėjau, prisijungiau, pravedžiau, viskas. Visi patenkinti, bet gal bus kažkokių klausimų, kur aš papaišysiu kažkokias schemas, turiu keletą minčių, pažiūrėsim, ar Virginijus užves. Iš tikrųjų, nežinau apie ką, kažkas tokio, kad apie pažink save, ne atras save. Šiandienos tema yra... Mes vienodai šnekam bandom balsų, nes tu garsiau aštriau. Šiandienos tema yra... Tiesa, biškit dar tonų, o draugai, parašykite, ar gerai girdit, ar užtenka garso. Manau, kad viskas gerai. Parašykit, mes matom viską. Kažkaip jūsų nedaug, kas čia atsitiko. Ne, daug jiems. Nu, tai bet taip. Tu kitą kartą puš laiškus, kad laipsnis žmonės paskui ateina, buvo paraleido ir taip toliau. Gerai, geras garsas, viskas, važiuojam. Gerai, Virginio, kokios temos? Tema yra, kodėl svarbu pažinti kitus. Kitus? Jo, kodėl svarbu pažinti kitus praeitoj pamokoj. Kam tu padėjai, taigi kontaktus skaitysiu. Jo, dabar neskaitysiu. Praeitoj pamokoj tu kalbėjai, praeitoj transliacijų kalbėjai, kodėl svarbu pažinti save. O dabar tiesiog papasakau, kodėl svarbu pažinti kitus. Ar užtenka, vat, sužinant save, savo asmenybės, bruožų, savo charakterio, tuos visus niuansus, ar užtenka to, kad jau bendrauti su žmonėmis, ar reikia žengti dar vieną žingsnį ir stengti suprasti ir kitus žmonės. Labai platus klausimas čia, turbūt ir Jangas koks galėtų atsakyti visokius būtent apie tos archetipus, bet visgi, draugai, mano gyvenimo patirtis, jinai tokia neprasta ir didelė ir tikrai didesnė už daugelį mano pažįstamų žmonių ir viską, ką aš dariau, turbūt kaip dažnas, kuris nori įsiaiškinti, kaip tas pasaulis mūsų surakstas, jisai ieško visi ieško kažkur tai kažką, bet kas keista, kad ieškodami to išoriai, stengiasi suprasti tą išorę, nepavyksti, kol nepažįsti savęs, kol nesupranti savęs. Ir čia labai mistinis dalykas tik man davė atsakymą. Iš tų visų, kur ten guru, žinai, pasako, žinai, nu, ten tėbūnė meilė ir taip toliau, tiesiog, kad mes iš tikrųjų vieni su visata. Mes kaip tie atomai, žinai, tarp mūsų, nu, tik yra, sakykime, ten atstumas kažkoks tankis atomų, ir mes visi sujungti, nu, čia iš tų tikrųjų dvasinių, bet iš tikrųjų net fiziškai, nu, ne fiziška, o fizika, mokslas įrodo, kad mes sudaryti iš atomų, iš molekulių atomų, ir oras, ore čia irgi atomai yra, ir vanduo, ir stalas, ir kėdė, viskas iš tų pačių atomų, iš tos energijos, tai yra mokslas, jau įrodo. Reiškia, mes vienis. Vienis kaip ranka, nu, aš galiu pajusti, koks pirštas dabar juda nematant, ne, vidurinis ar koks, aš galiu pajusti, ne, kodėl, nes aš esu vienis. Bet vienis, nes, nu, materialiai tai yra ranka, jeigu man ranka, nežinau, nupjauti ir padėti, aš nejusiu, nes aš nemoku taip saveikiauti. Bet prie ko aš vedu prie to, kad kai tu savęs nepažįsti, neidentifikuoji, nesupranti, pavyzdžiui, kas gali iš jūsų pasakyti, kad jisai rytoj bus geros nuotaikos. Arba garantuoti, kad rytoj jį koks nors įvykis nesupykdys. Arba pasinės svarstės nuotaiką per pietus. Nu, jūs negalit garantuoti. Kodėl? Nes jūs nevaldot savęs. Jūs nesuprantat savęs savyje vykstančių procesų. Čia kaip, žinot, išgėriau per daug ir nu jau nukritau. Tai yra irgi nesupratimas savęs. Ir tos brandos yra skirtingi lygiai. Ir visata, man nuostabi tomu, ką aš tą supratau, ir aš tikiuosi, jūs irgi suprasite, kad kuo aš daugiau suprantu save, tuo aš daugiau suprantu visatą. Tai kaip atitikmuo, kuo didesnė aš asmenybė, tuo daugiau aš galiu įtakoti ją, ir tuo daugiau aš galiu turėti, gauti, valdyti, sakykime. Negali mažas žmogus, kuris nesupranta, kuris pyksta, konfliktuoja, tai yra nesupranta, kas vyksta, nesupranta tų žmonių, kaip Virginijus klausimą uždavė. Nes jis savęs nepažįsta, identifikuoja savęs. Jisai negali nieko pasiekti ir padaryti, šis nieko.
Ir mes tai pamatome realiai, kad žmonės, kurie pyksta, kenkia, vagia, meluoja, ir mes galvom kartais, kodėl jie taip daro? Ar jie nesupranta, jie atsieja save nuo kitų. O žmogus, kuris iš tikrųjų realiai myli, tai nemyli, sėdi ir sako myli, o realiai myli, stengiasi dėl žmonių, daro, tai labai paprastai pamatyti versle, ne, kad žmogus stengiasi, daro, kūrė, vat mes ofise, tą ofisą pastatė žmogus, jam ne viskas iškart gavosi, jis stengiasi, jis galvoja, kad žmonėms būtų patogu, gražu, šviesu, kondicionieriai, šildymas, apšvietimas. Ir mes čia sėdim, ir jis dėl ką to gauna, ar tai nuoma, ar tą pastatą pardavęs. Tai ir yra tokie paprasti dalykai. Bet jeigu save identifikuoja kaip statytoja, kaip kurėja, ar takas jis, architektą, dizainerį ir taip toliau, ten administratorių šio pastato, jisai negali nieko padaryti, taigi pirminis yra kas aš. Ir aš čia nesimaivau, sakydamas, kitiems gal paprastai atrodo, vat aš vyras, ir aš kaip vyras save kaip jau realizuoti, nu iškoti moters, nu sakykime. Nu, taigi taip, nu adekvatų gamta surikstė, ne? In, jan, diena, naktys. O kiti neidentifikuoja save, toliau eina asmenybės, asmeninės savybės, tai yra koks nors jėga, greitis, protas, logika, pas kitus kaip tik kūrybiškumas. Tai yra irgi identifikuoti, bet žmonės neužsiema to. Ir jie bando rasti save ir labai teisingai sako, ne pažinti save, o rasti. Jie visi ieško kažkur, tai kad aš vat, ten, kiti da eina iki aukštesnio lygio. Sako, ne, man reikia rasti tą vietą, kur man bus fainai. Nu tai jau ieško vietą, nu jau gerai, tada jau biški šiek tiek jie jau ir save, kad tai, jeigu aš vyras, man reikia rasti vietą prie gorės moters. Neblogai, bet dar ne aukščiausia klasė. O aukščiausias suvokimas yra būtent pažinti save vis daugiau. Tai yra suprasti, kokią aš geriausią versiją savęs pačio, upgrade'as. Jo? Tai yra koks aš. Ir kai mes dirbam su savimi, o tas yra savijūda dabar populiariai, ne? Ir jeigu jūs neusimat savijūdą, kas su jumis negerai? Virginiau, yra kas neusimat savijūdą šiandien? Kaip manai? Yra? Sako, aš viską žinau, čia pudrinės smegenys. Tai su jais, tada, jeigu, nu, čia tokių nėra, nes jūs mūsų žiūrit, bet tada su jais kažkas negerai. Jeigu jūs turite aplinkoje, kur iš jūsų jokiais įtyčiojasi, su jais negerai kažkas, nes bus problemų. Jau yra problemų. Jeigu sako, ai, jūs čia bandot padaryti kažką, ne, ar ten versą, ar ką čia nesąmonė. Nu, būna tokių dar atsiranda. Tai aišku, nu, mūsų aplinkoje mažai tokių, mes sąlyčiai neturim tiesioginę su tokiais, gal per kitus žmonės. Mm. Ir liūdna, bet mes ir esame čia tam, kad šiek tiek pakeisti ir papasakoti apie tai. Virginiu, nežinau, ar atsakėjai? Jo, taip atsakėjai, man tiesiog... O kaip tavo vat, istorija, kaip pas tave vat, prasidėjo su tuo vat, savęs pažinimu ir paskui ėjimo jau pleitimusi plačiai, žinai, pažinimu kitų žmonių. Ar tave, sakykime, tėvai, žinai, tenais kažkaip muštravo, vadinkim, taip, žinai? Ar... Ne, nu mano įlynis toksai, čia jaunimo dabar galbūt lengviau, nes jie kartais, kaip paklauso mūsų problemas, jie tokių net problemų ir neturi turėti, tai ačiū Dievui, bet jie net nėra jų. Mm. Žinai, kaip pavyzdžiui, koks nors ten mūsų laikais nebuvo interneto. Jaunimas sakys, ką? A tu ką jūs darėt? Facebook'o nebuvo. Kai aš pas draugus buvau, jiem 35, vaikam ten 5 metai. Ir sako, tas tėvelė, senoviai, kada jūs ten, žinai. Sako, jo, aš taip jokiuosi, sako, kada dinozaurą vaikščiau. Nes, nu jiem atrodo, kad tai nerealu. Ir mes ten jis pradėjo klausinėti. Tėtė sako, žinai, kas yra ragatkė. Žinai, o kas čia yra? Žinai, nu, vat, suprantu. Ir mano nieko ypatingo nebuvo, kad aš ten kažkur turėjau, važiavau į Indiją, iškritau už traukinį, 3 metus laidžiu ir patyriau nušvietimą. Ne, standartiškai tiesiog kasdieninės problemos, kada tu, ką neturėtum, nesi laimingas, ta vidinė tuštuma, nesupratimas kam tu, kas tu, negi visa tai, ką tu matai, va tai yra viskas, butas, Turkija, darbas. Taupyti, nu viskas. Ar man viduje nu, tiesiog kentėdavo, visą laiką tiesiog. Ir dėl to, aišku, įsiveldai visokios konfliktus, įsiveldai visokios ten, nežinau, verslus, versliukus, darai, bandai, keliauju, ta šalis 50 apvažiavo, ko tai čia kaip aš gero gyvenimo, tikrai ne gero, paieškoju, galu gal ten mano vieta, gal ten kažkas atrasiu save. Mm. Ir kol galų galia, ir jeigu tas lūžis buvo, ne, aš nepasakysiu, kad buvo kažkoks momentas, tiesiog buvo tokia beprasmybė, tokia depresija, sakykime, ne, kad tu galvoji, jau imsis bet kokiu priemoniu.
Ir pradėjai tikėti bet kur, aš atradau, kas ten nėda, o šo, ten visus to, su barzdom ir su tom čalmom, žinai, ir su tom, ir jie ten šneka, vat, visus tos ten, ir apie vilnius dėmonus, ir apie nematomus, ir sielas, ir auras, ir visus tas čakras glaudyvi, man, kaip tai? Kodėl tiek milijonai žmonių tai supranta ir šneka? O aš pirmą kartą girdžiu, kaip tai sakydu, vat, o žiek, ten, nežinau, Prienuose ufonautai gyvena, žali vaikšto, ir ta prasme. Nu va, vaikšto, va, selfis. Tai man buvo toks pat atradimas, kad reinkarnacija, karmas kažkokas, kad kažkaip, va, aš galvoju, palauk, kodėl aš to nežinojau? Kaip gali, nu, vis tiek, dabar aš stengiuosi visapusiškas būti. Į Marsą kažkas nori skrys, net ten raketus, technologijas, minčių skaitytuvai, tiesiog aš dabar galvoju, dieve mano, koks aš dabar adekvatus iš į pasaulį, man jis įdomus, aš jį myliu, aš domiuosi jom, o prieš tai aš buvau kažkoks zombis. Čia briedas, čia nesąmonė, čia nusišnika, čia lochai, čia durnė. Nu, kaip visi normalūs žmonės. Visi normalūs žmonės, kurie viską žino, bet nieko negali. Nieko negali. Nu, vat, ir todėl mano lūžis buvo būtent toksai, kad atsirėmė į kažkokį va tokį ir tu galvoji, nu, viskas. Ir čia yra labai blogai, nes aš dar bandau ir kiti klauso mane ir galvoja, nu, tai pas jūs, aš tikiuosi, jūs patys priimsit sprendimą, kaip pas jūs nėra blogai raukti. Aš tikiuosi, aš kažkurio žmonės išgelbėjau. Jūs, aišku, nežinote, nuo ko išgelbėjau. Patikėkite, kad išgelbėjau nuo didžiausių depresijų, nuo gilių traumų psichologinių, gal ir buitinių, nuo didelių problemų, nuo sveikatos sutrikimų. Aš gelbėjau jūs, bet tiesiog jūs nežinote, nes aš stengiuosi priversti jūs pamastyti, galvoti, ne, gal man nereikia laukti, kada bus blogai, gal davai dabar. Be daug žmonių, kas pas mane irgi ateina po didelių traumų, po tokių pačių problemų ir sako, aš atpažįstu save, pas mane tas pats, tuštuma viduj, aš nesuprantu, ko noriu, aš nežinau, tai yra, nepažįstu savęs, neatradęs, o nežinau, taigi aš nežinau, ko noriu, tai aš pažįstu save, jeigu aš noriu obolio, tai nu, aš noriu kažko valyti, ko? Nežinau, tu nepažįsti, tu nejauti kūno. A paskui, o ką nori veikti, o kas tau patinka? Žmonės nesugeba atsakyti tokius paprastus klausimus. Ir aš, manau, gal negalėjau atsakyti, kai man buvo 25, ar ten, nežinau, 30, nu ką aš galėjau norėti, nu, geresnės mašinos, gražesnės moters, žinai. Nu, o ką dar, nu, pinigų, nu, taigi aplinka tokia. Todėl pažinti save ir beje, čia pažinti save tai yra kelias. Kitiem vėl atrodo. Atrasiu talentą ir va paeis tada, kortą. Vat su verslą sukursiu ir paeis. Draugai, tai yra kelias. Ir jeigu jūs suprasite, ne gyvenimas kelias, gyvenimas net nepasirinkimas, jūs jį gyvenat. Nu, reikia klausyti, kur ten kabina makaronus, konkrečiai gyvenimą. Jums nereikia, pasirinkit ne gyvenimą. Nu, pasirinkit ne gyvenimą. Nu, negyvenkit. Jūs negalite, ką jūs čia pasakoja kažkokias istorijas, žinai, gyvenimas, tai savai meiško, tai nėra jūsų pasirinkimas, viskas, jis jau yra, jis vyksta. Jis vyksta ir jis greit juda ir jau tiksi laikas. Todėl čia klausimas toksai būtent pasirinkti save, supras daugiau, vat kas yra tie talentai, kur jie pasižymi, kur save pritaikyti kaip instrumentą, kas jūs be galo padaro laimingą, vat laimingą, man asmeninis progresas padaro laimingą. Man rekordai mano kažkokia tai ten, surinkti auditoriją, bet galbūt ne ta, kad ten kažkokia auditorija, bet ne iš to ego, ne, nors aš galbūt reikia tą padaryti, paimti, suorganizuoti kokią ten Siemens areną ir taip toliau pravesti tokius stiprius mokymus. Be vaikščiojimo per anglis. Jokinga, kai visi emocijos nori, ne? Nu, ką man vaikščiojimo per anglis? Aš noriu žinių. Ką man apsikabinti? Man nereikia to. Aš turiu energijos viduje, aš noriu žinių, man nereikia šou, koncerto, man nereikia emocijos, kaip buvo fainai, man nereikia fainai, aš noriu žinoti, kas aš, ką aš galiu ir kaip tai padaryti. Draugai, kas va taip pat nori, parašykite, uždėkite tokį, vat kas taip pat nori, suprasti, kas jis, suprasti, ką jis gali ir padaryti tai, realizuoti. Uždėkite taip, noriu pamatyti, kiek jūs. Pasidalinkit beje, šią laivą pakvieskit draugus. O Virginio, atrinkai tu vakar, kada čia už vakar? Atrinkau, susisieksiu. Šiandien noriu visiems paskelbti, kad ir pačios transliacijos viršuje yra, galite matyti, kad klausimai atsakymai, tai savo klausimus taip pat galite rašyti. Bei prizas patiems aktyviausiams, tai prizas yra Evgenijos knyga.
Gaus patys aktyviausia. Tai yra tas, kas užduos, na, geriausią klausimą, įdomiausią, tokį aktualiausią, kurį Jevgenijus atsakys ir jisai pats nuspręs, taip, taip. Kuris iš tų klausimų toks svarbiausias. O šiandienos transliacijos tikslas, tai aš tiesiog ją surengiau norėdamas jums visiems pristatyti kitą antradienį, birželio 19 vykstančius mokymus. Asmenybės psichotipas, kurių metu pats Jevgenijus, dvi valandų trukmės mokymai internetu ir tenais būtent jisai kalbės... Aš duosiu instrumentus, kaip atpažinti, identifikuoti save per 2 valandas. Jūsų manimi, online, iš namų ar iš kur norite, galėsit užduot klausimus. Ir aš tikiuosi, dabar sugalvoju tokį, visi, kas va tai padarėt, tai jeigu jūs tikrai norit, einat į mokymus. Jeigu jūs neina, tai jūs meluojat. Jūs galbūt taip? Ne, nu, bet iš tikrųjų, jeigu tu nori, aš duosiu instrumentus. Mes per laivus ir tai aš duodu instrumentus, bet čia aš galiu leisiu papasakoti istoriją, dar kažką, ne? O tengi aš turėsiu mokinti. Aš atsakysiu, jūsų klausimus galėsite, jūs galėsite ateiti į eterį, mes pajungsim per citripsą, taip? Jo, jūs galėsite ateiti į eterį su manimi, va taip gyvai. Tik 50 investuokite. Pasiimkite draugą. Kiek kainuos, jeigu draugas? Po 40. Taip. Taip, akcija yra visiems, kas įsigės šitus mokymus, jeigu ateinant su draugu, dviese, tai asmeniui kaina yra 40 eurų, tai dviems asmenims kaina yra jokas. 80 eurų būtent už šiuos mokymus. Beje, aš norėjau pasakyti, šiandien irgi dariau transliaciją, žinai, ir vis tiek yra visada žmonių galvo, tai ką man mokėti tuos, tai ką man ten mokėti 40 eurų, aš geriau su draugu susimėsiu po 25 ir ateisiu, arba dar daugiau draugų prisikviesiu, žinai. Tai taip, jūs tai galit padaryti, tačiau jūs tada patys save apgaudinėjat ir patys save nuskriaudžiat. Nes šis poelgis jūs kaip tik gražina vienu laipteliu, nežinau, gal viena pakopa, viena laiptinė ar visų amžių atgal būtent į tą gyvenimo lygį, kur jūs norit kuo pigiau prasisukti, gauti, na, halevai viską, nemokamai tai yra. Našaram, nemokėt, vat būti tam lygiai, kur tik... Kur liūdna, nikų ir iš tikrųjų, taip. Aš visą net leidžiu, kad aš į torrentus vis negaliu sumokėti, paskui radau, kad ten kažkaip bitkoinas ar komimo, bet realiai aš tris kartus bandžiau linkomaniai sumokėti, neveikia sistema, pas jos gribi altaras ten per kažkokią offshore. Nu, taip. Suprantat, jūs turite suprasti ir ką aš bandau paaiškinti, tiesiog jums nereikia manim patikėti. Jūs pradėkite balansuoti pasaulį. Duoda daug, gauna daug. Bandot sutaupyti ir gauti nemokamai. Todėl, kad tokie dėsniai. Netiki tom, nu gerai, pažiūrėkite, jeigu nusipirkot kokybiškus, nežinau, kelnes ar džinsus. Nugi patogu, gražu, kaifuojat. Nusipirkot naują tą mobilį, arba ten įsinamavot, ar važiuojat, kaifas. Atsisėdot restorane, kur ten geras, ten maistas, skanu. Jūs sakot, negaila sumokėti. Tu, kad pajūto tą, tai va ta pat žinios. Aš vis ieškau, kas brangiau. Aš važiu, užsikimškit visi, kas turi lietuviškų gūrų, aš Lietuvoj ne vienam žmogui nesumokėjęs ne vieną eurą. Sorry. Nu, aišku, vėlgi dėl to, kad jūs žinote, kas aš, ant kiek aš suprantu, man sudėtinga gauti. Ir šimtai žmonių, gūrų, kurios, pas kuriuos ir jūs pažįsat, mokinusi pas man. Tai va čia todėl jūs turite suprasti, kad jūs turite didelę galimybę vat, investuoti ateitį. Aš daugelį dalykų jau nebedarau. Aš nevedu gyvų kursų, aš nevedu ten, tarkim, tų pačių laidų. Nu, dabar va, Virginijus priverčia pas mūsų webinaras mokymai, sako, padarom. Aš daug ką nustojau daryti. Kažkas buvo šiandien klausimas, ne, kodėl mokymai pabrango. To, kad aš augau, informacija konkretesnė. Aš jau įsitikinau, kad tai, ką aš duodu jau tiek metų, veikia 100%. Toliau, auks ir toliau, ir mes visada perspėjom. Ir kai bus universitetas, tai bus mokymai metiniai ir kainuos 5000. Taip, gal gausite ir diplomą ar taip toliau, kokių problemų, bet ir visi, kas lauks vėl, oi, ateisiu kitą metą, nu ateikit, niekada. Todėl, draugai, visi, kas tai padarėte, aš noriu jūs pamatyti antradienį, kopiruokite su čia esantys. Jeigu matote, kas parašė, tai prašykite labas, jungiame, sutaupysit po 10 eurų. Taip. Laura rašo, noriu mokytis tobulėti. Laura, puiku. Beje, visiems, Laurai, taip pat visi, kas nedrįstat parašyti kažkam kitam arba bijot, parašykit į Facebook'o page'ą Jevgenijus Černyš asmeninę žinutę, kad norite ateiti į mokymus, kad ieškot antro žmogaus, na, partnerio ir mes padėsim jums rasti tą, su kuriuo galėtumėt prisijungti į
į šitus mokymus. Kaip minėjau, mokymai vyksta internetu, jums važiuoti, vykti niekur nereikia. Ir šie mokymai tikrai jums suteiks gilesnį požiūrį į save, gilesnį suvokimą savęs, kas jūs esate, kur, kokiuose gyvenimuose. Nu, aš stengsiu jūs nukreipti, ką daryti ateinantį, pavyzdžiui, mėnesį arba metus. Tiesiog nukreipti, kaip dirbti su savimi. Nes suprantat, kad pažinti save, tai yra kelias. Nėra ir niekas jums tiesiog netikėkite, kad galima nueiti 2 valandas ten seminarą, arba ten net aš mačiau, kad net bankas, gerai, neminėsiu koks, nors gal reikėtų paminėti. Kaip uždirbti ne 2 kartus o 10? Bankas, vienas didžiausių Lietuvoje, tokius kažkokius mokymus veda. 10 kartų daugiau, iš nekilnojamo turto. Tai čia apgauti kažką. Nėra tokių dalykų, netikėkit, yra kelias, jūs turite, nežinau, sunku. Jeigu jau manim netikit ir nematote mano rezultato, aš viską, ką mokinu, darau pats. Ir jeigu aš nueinu iki tokių rezultatų, tapti didžiausiais, uždirbti daugiausia, būti brangiausiais individualiais mokymais ir mes nueinam iki universiteto, tai per 4 metus, tai raskite dar vieną guru, parodykit man, taip. Parodykit. Simonai, mokymai truks 2 valandas ir jie vyks internetu, tai bus uždari mokymai, tai ką dabar matai, tai tikrai nebus taip, o tai bus uždari mokymai iš mokyklos sistemoje. Prijungsim kiekvieną ir žinoma, jūs taip pat galėsite ir užduoti savo klausimus arba tiesiog, na, kaip mes sakom, tai atei į tiesioginį eterį, tai yra įsijungti kamerą, na ir tuo momentu kaip ir čia. Ausinės, mikrofonas, jūs matėt YouTube mano pavyzdžių, kai mes sėdim Virginijus su kitais mokiniais, su ausinėm, ir taip jūs galėsite ateiti. Bet čia bus uždari mokymai, jie nebus vieši ir niekur nebus ten, nežinau, transliuojami. Jo, publikuojami, transliuojami. Taip, ir taip, noriu perėti prie kito klausimo. Tikriausiai kažkas važiūrintis dabar irgi kažkiek skepticizmų yra, ne, pas jūs ir gali sakyti, už kur tu tiek daug žinai? Nu tai įdėk, jočernys.lt, bet tai tiek istorija mano apie mane. Ten yra parašyta apie kokius tarp 5-10% to, ką aš gyvenime matys. Tiesiog, o tai dėk dabar, iš tikrųjų geras klausimas. Tai Jevgenijaus Šernys gyvenimo istoriją gali rasti ir tame pačiame tinklalapyje, asmenybės tipai. Tenais yra, na, negaliu pasakyti per vidurį, bet tiesiog įsijungsit ir matysit gyvenimo aprašymą, pasiekimus ir taip pat bus įdėta ir yra ir nuoroda, kur dar na, platesnis tavo gyvenimo aprašymas. Prašymas, ne? Jo, čia. A, nu tai va, tai jūs ten tiesiog analizuokite. Veiklas tavo irgi matyti. Veiklas, jo, kažkiek veiklų ten, gal 50, tai yra tokių, kur jūs pažįstat, kur galite rasti, o ne kažkokia tai ten, nežinau, kitoje šalyje, Korėjoje, kokioje, tai nieko nesako. Tai nepatingėkite, pažiūrėti apie mane. Ir kas irgi vienas svarbiausių dalykų, turi klausimą? Taip. Davai. Kodėl tu tai darai? Va čia ir yra klausimas. Žinokite, va čia bus mums labai įdomus. Mažai kas tiki. Ir dažniausia, kas su jums susipažįsta ir tarkim, nu, mano tos vertybės, mano požiūrės į gyvenimą jums tinkamas, nu, aš patinku, reiškia, taip pat, kaip jums patinku, jūs laikin, sakot, jėga, ateinu į mokymus pas tave, tu ten fainas, kietas ar kažkoks, reiškia, mes turim tas pačias vertybės ir žmogus, kai pamato mane, jis pradės sakyti taip, tau pasisekė, atras save. Nu, taip, tai jau nukritau, atsipeikiu, žiūriu, aš jau. Tai jis sako, čia yra gera niša, nes dabar visi mokinasi, čia yra geros babkės. Pabandykit, kiek mano maniškio, iš mokykliečių, at visų, kas mokinusi, kiek bando, kur jie rinkui. Atidu bent pas mane, aš jums padaryčiau sukuršę sistemą mokymą, bet kad... Tai geriausia, kas man ganosi, draugai. Tai geriausia, kas man ganosi, todėl yra tas pažinimas savęs, atradimas savęs. Ir man buvo su tuo be galo sudėtinga susitaikyti. Man jau aplinka mano jau matė ir sakė, organizavo seminarus, vertė man įrašinėti video. Mano aplinka, artima, kuri pas mane mokinusi, kuri ieškojo pas mane atsakymą, sakė, tu crazy, tu supranti, tu matai, tu žinai, tu pasakai, tai tiesiog veikia. Ir jie mane vertė, jiems dar užtruko ne vieną mėnesį, man atrodo gal metus, priversti, patikėti, man sakyti, kad nerealiai čia reikia, man tai daryti. Ir kai aš ir tą tarakoną, nusukau galvą, tam tarakonui, kuris būna čia, aš pradėjau žiūrėti, kad man daug dalykų taip ant tiek tiesiog aišku, kad kiti nustemba ir sako, o taip, iš kur tu tai žinai? Aš sakau, man taip aišku, supratau, kad aš daug labai galiu ką duoti.
Be abejo, buvo visų tų dalykų, kur buvo sunku, kai tu duodi likti gerinigi žmonių gyvenimo, o tavo gyvenimas negerėja, žinai, ir tos baimės paim pinigus už tai, ir ta kritikos baimė, visą tai aš praėjau, kaip ir visi, kažkas iš jūsų praėjo, kažkam dar teks praėjai, gal nepraeisit, pasiduosit, nes norėsit būti faini visiems, o tai neįmanoma, ir tai tapo mano gyvenimo dalimi, ir kuo aš daugiau gilinuosi save, nes aš galiu bet kuriuo momentu sustabdyti tai, aš turiu talentą tą, sakykime, ne, organizuoti, kurti, motivuoti, vadovauti, aš daug įmonių turėjau ir ten man visada sekėsi. Ir aš galiu jį uždaryti ir surasti, bet aš kol kas nesuradau nieko įdomesnio, kas man patiktų ir motivuotų mane, aš nesuradau niekur didesnės prasmės man, aš nesuradau to tokio didesnio, naudingesnio palikimo, kurį aš galėčiau šiuo metu palikti. Gal aš, ką nors ten nežinau, atidarysiu restoranų tinklą ir manysiu, kad tai yra gerai, bet vis tiek ten aš mokinsiu žmonės, motyvuosiu, ugdysiu, vis tiek ašgi nekepsiu ten kotletus. Todėl man ir tai gaunasi, ir vat aš noriu tą patį, kad jūs visi, ne tai kad patirtumėt, kad jūs irgi tą, nežinau, su jumis tai atsitiktų. Vat dėka mano žinių, dėko aš mokinuosi ir kodėl jūs kviečiu vis po truputuką vedu jūs. Kad jūs su jumis irgi tai atsitiktų, kad jūs irgi taip pat būtumėt nu, kasdieną motyvuoti, turėtumėt didžiulį rezultatą, kaifuotumėt nuo to, ką darot. Ir sakytumėt, man nieko nereikia, aš turiu, ką darau. Ta jūsų siela, jinai būtų ramiai, taip, jinai alkana pas mane, aš visą laiką žiūriu viršų, matau daug didesnį žmonių, sakau, nieko savo, aš nežiūriu į apačią, bet aš labai noriu, kad su jumis tai irgi atsitiktų. Ir aš būčiau tas priežastys, dėl ko su jumis tai atsitiko. Jūs sakot, o, va taip aš noriu vystyti save, o taip augti. Ir prašau, nedarykite vienos klaidos. Nėra geriausios veiklos, nėra geriausio darbo, nėra geriausios gyvenamos vietos. Esat jūs, kaip jūs augot. Ir aš augu kaip asmenybė, sukurdamas naujus mokymus, surinkdamas daugiau žmonių, visokius sistemas, sukūriau naujo projektą. Aš darau tai dėl savęs. Tai va čia toks ego, bet darau tai kitiems. Tai va toks mano sakymas, gal labai toks būdras, nežinau. Sveikinu Laimą, Mantą, Jolantą, Veliną, va matau irgi komentaras parašė, Greta, Vilma, Karolina, įsigijusiu šitus mokymus, dar turim Liliją, Skirmantį, va matau irgi parašęs, Albertas, Eidmina, Ernestas, sveikinu jūs, įsigiju šius mokymus, tikrai laukiu jūsų, tikrai gausite viską, visą tai, apie ką šiandien kalba. Matau, ką čia rašo mums komentaruose. Va, Laimutė gerai parašė, matosi, manęs jinai žiūri. Jinai parašė, kad talentingas žmogus, bet nereikia daryti iš jo stabo. Taip, neišaukštinkit niekada nieko. Mylėkite adekvačiai, imkite informaciją, kurią aš duodu. Aš turiu nuodėmių, nežinau kokių, desertus pavalgau, visokių. Ir su žmona pykstosi, žinai, ir ne visada man viskas patinka, ir būna bloga nuotaika, nu aš čia taip juokauju. Bet iš tikrųjų taip, nes nusivilsit. Visada nusiviliam, kai labai išaukštinam. Taip pat visada nusiviliam ir kaip, bandom. Toliau matau, kad šitas patiko man. Turi begalinį potencialą prieiti prie visatas hard disko. Taip. Kodėl hard diskas? Violeta, imkite aukščiau, USB. Flešiukas, naujausias technologijas, next level. Monika rašo, kas laukia tų, kurie tikisi, kad savame viskas susidėlios? Kapinės. Kapinės. Šitą aš norėjau paklausti, o kaip tau, kiek dėmesio tu skiri, kad tavo komandos žmonės žinotų, pažintų save? Ar tu ką nors darai, ar tu tiesiog sakai, vat, eikit į tą ir tą mokymą, ar tu pats stengiasi juos, negaliu priversti, bet tiesiog... Aš supratau, matot kaip yra, aš puikiai moku kitus prievartauti, labai gerai, aš profas. Kodėl, nes man labai gerai pavyksta, aš galiu nukreipti žmogų, tiesiog ir jam naudinga linkme, bet savijugda tai yra asmeninis procesas, individualus procesas, čia yra laisvas valios pasirinkimas. Ir todėl aš nevažiuoju pas jūs namo, negazinu jūs ir taip toliau, jeigu jūs mane klausiat, aš pasakau, kad tą darysite bus taip, jeigu taip, geriau bus. Bet iš esminis dalykas, tiesiog aš jūsųgi neprivartauju dabar, jūsgi patys sėdėt, žiūrėt, jūsgi patys mokėt pinigus, ašgi nedarau nieko su jumis. Todėl aš negaliu ir su komanda taip, aš daugiau duodu joms atsakymus į visus klausimus, tai yra geriausia, patikėk, kad aš tiek esu įdarbinęs žmonių, tūkstančiai žmonių. Ir aš duodu atsakymus, mano užduotis visada rasti atsakymą, tai yra turėti atsakymą mano komandos nariui. Visada. Toliau, duoti jam ką daryti, jeigu jis paprašo, toliau mokėti sukurti tikslus motivaciją. Tai yra, čia visų lyderių ta pati sistema.
Jokių būdų niekada nekišiu knygos, niekada nekišiu mokymus, visada džiaugsiu, kada žmogus rodys iniciatyvą. Nes tik tai jis pats savo likimo kalvis. Ir aš galiu paimti už rankos, temti jį, bet aš tik paleisiu jis kai gumytė, sugrįžti ten, kur jis buvo. Tai yra iki ten, kur jis pats da augo. Jūs irgi taip pat nedarykite su savo artimais, vaikais, ten giminėjom, nes bus problemų, bus konfliktų. O dabar truputį grįžtant prie pačių va, tų būsimų mokymų, kurie vyks. Kiek informacijos bus paimta iš savigdos ABC ar santykį ABC ar versus ABC mokymų? Nu, aš nesimaivau iš tokio pozicijos, kad, žinai, ta marketingas toksai, ten aš niekada nesakiau. Jeigu tai tikrai buvo, kad aš apie tai nekalbėjau, atradau kažkokią tai sistemą, aš taip ir sakysiu. Jeigu ten bus kažkas paimta iš ten, aš taip ir sakysiu. Todėl, kad, nu, kam, vat, tiesiog, žaisti tas marketingas, kai sako, šiandien jokiamės mes, ne, kaip mes galime marketingą sužaisti. Sveikoliškas produktas. Žmogus jau nupirko ir sako, nu, okei, jau sako, bio produktas, wow, bio. Paskui sako, ekologiškas, wow, augintas ten karvės, lakstė miškais ir klausė simfoninę muziką, wow, tiesiog tas tai marketingas. Sukelta emocija, yra emocinis pirkimas, yra loginis pirkimas. Aš daugiau apeliuoju loginį pirkimą. Jūsų, ne emocinį. Emocinį tai yra, wow, nerealiai, tai mes sėdėsim, aš sėdėsiu su triusikais, wow, įdomu, nu, čia emocinis. Aš daugiau loginį, ar tai jums reikia, matot naudą, einat darot. Tai va, todėl gal kažką aš pasakysiu, jeigu jūs užduosit klausimą man, bus iš tiemos ir reikės man atsakyti kažkokį metodą iš savydos ABC, gal iš verslo ABC, koks skirtumas, taigi ten visų psichologija. Taip. Nu žiūrėkite, draugai, aš dabar prie lentos nupiešiu jums tokį dalyką. Kokį tušinuką paimti, gal jaučiu juodas. Juodas, ne, geriau. Taip. Matosi? Pradėk piešti, tada žinau. Ah, gerai. Didesniais? Kaip matosi? Tu, va. O, matau. Blogai, gerai, okei. Žiūrėkite, koks dalykas. Apie ką mes visą laiką galvojam, draugai, apie ką? Matosi, viskas okei, ne? Nenukirta manęs, ne? Šitai pračiau kažkaip nereikia. Ne, gerai. Aha. Žiūrėkite, tai yra tikslas. Ir mes visi dažnai šnekam, koks tavo tikslas. Viskas čia okei. Okay. Čia va dabar, ką aš rašau, čia yra instrumentas. Tai yra vienas galingiausių metodų, triukų, instrumentų, kuris turėtume turėti. Ir jūs suprasite, kodėl. Tikslas. Ir mes ką darome? Bandom tą tikslą vizualizuoti, bandom ten kažkaip priartėti, bandom gudrauti ir taip toliau. Bet dabar užduokite, o kaip jūs gaunat? Nes tikslas tai yra, nu, to lygu, jo rezultatas. Nu, tikiuosi matosi. Kažkiek matosi? Nu, da, pas mane vėluoja, laginai, žinai. A, supratau, gerai. Tai yra tikslas to lygų rezultato, tai rezultatas. O dabar, po ko ateina rezultatas? Visi, nu, jūs manau, kad tikrai protingi, nu, galite net parašyti, pabandyti save, ne, nes šiek tiek vėluoja, tai aišku, bet kada ateina rezultatas ir tikslas, kada jūs priartėjate, kada jūs gaunate, nes tikslas tai yra gauti, turėti, kada, po ko, po veiksmų savo. Tai yra, čia yra veiksmai. Veiksmai. O veiksmai, ką daro kiti žmonės? Jie bando keisti veiksmus. Tai būna labai pasižymi, tarkim, noriu surasti savo antrą pusę. Ką jie daro? Kiti tik tai keičia pusės. Kiti sako, aš apsimesiu tokiu, padarysiu tą, tai yra keičia veiksmus. Bet, o kas prieš veiksmus yra? Kodėl jūs elgitės vienai per kitaip? Kodėl? Nes pas jūs yra mąstymas. Tai yra mąstymas, kokie jūs esat. Va, kur aš vedu jūs čia vėlgi antradienį, webinaras, mokymai. Kokie jūs esate. Dabar ties kom reikia dirbti, ką reikia keisti, ką? Ar čia. Jūs keiskit tikslus, kas iš to? Jūs net nepasieksit. Visi norim namo, puikios šeimos, geros sveikatos, ne? Mes visi to norime. Mes visi norime tai. Bet kodėl neturime pinigų, ten dar, nu norim, nu tokių paprastų dalykų, mes ir privalom dalyti, nes o tai ką, čia kaip Bilas Geistis pasakė, nu tai jeigu gimė neturtingas, tai gėda tokių mirt, nu sakykime. Toliau, kiti keičia veiksmus, darysiu taip, darysiu onaip, nekartoja, sakykime, ne veiksmų, okei, neblogai, bet visgi jūs turite pakeisti mąstymą, tas vadinama pas mus, taip sako, gulingai požiūrį, požiūris visiškai neteisingai. Požiūris tik tai, kaip jūs tai matot.
Prie ko čia požiūris? Žmogus numirė. Nu, žinai, nu, jis negyvas, prie ko čia tas požiūris? Arba ten laimėjo milijoną, oi, nieko, ne piniguose laimė. Čia ne požiūris, yra faktas. Čia yra va, tų visų dvasinių gūrų smegenų pudrinimas, konkretus. Aš smegenis plaunu. Tai yra, aš plaunu nuo šiukšlių. O yra kas pudrina. Todėl draugai, va, jūs turit keisti mąstymą. Tai yra mąstysina, mąstymą. Tada keičiasi jūsų veiksmai ir tada ateina tas rezultatas, apie kurį svajojate. Pagalvot idėją kokią? A mes dirbam dažnai ne taip, tai yra neteisingai darom. Su tą pačią komforto zoną, su tą pačiom programom, įsitikinimais, nu kas praėjo savydos ABC, žinote, kas yra blokai energetiniai, kai viduje mes blokuojame, kas yra įsitikinimai, programos, vat kaip tai veikia mūsų energetika ir kad mes nekaip kažkodėl tai nesutinkam to žmogaus, nors pažįstam, neišsukam kažkokį tai verslą, nepasiekėm karjeros aukštumų. Todėl mums reikia keisti save. Kai aš keičiu, aš pasikeičiu, tada aš automatiškai ilgiuosi, mano veiksmai duoda man tą rezultatą. Nu, sakykime, o dabar jums reikia kažką versti ir galvoti, kad valyti dantys. Nu, tarkim, tai automatu, tai ne automatu. Pas jūs vidinės vertybės, toks mąstymas, kad tai jums norma. Norma. Ir jūs dantys valotės. Nereikia nei pastangos, nei tikslo, kad man kas... Nu, kas yra tikslas, nusivali dantys. Pas mane, pavyzdžiui, yra kitaip. Pavyzdžiui, man nesportuoti sunkiau negu sportuoti. Tai aš nesportuoju, aš prašiau, jaučiuosi, ten, sakykime, mažiau energijos. Tai suvizduojat, a kodėl? Man, šiaip, man kaip žmogui, tai aišku, geriau tinginiauti prie ežerą gulėti. Bet aš pasikeitė, sukūrėjau savo tokias vertybės, tokį mąstymą, kad ir taip daugelis dalykų. Tarkim, man yra uždirbti lengviau negu neuždirbti. Man kurt kažką lengviau negu nekurt, nes mano pasikeitė mąstymas, man nereikia save versti. Ir todėl jūs irgi turite pakeisti save, bet dabar klausite, kaip pakeisti. O aš ir mokinu. Aš visus kursus, kuriuos pavilnių sukūriau jums, aš ten ir mokinu to. Ir jūs nejaučia savęs, kaip aš suformuoju jums teigiamus, tos naudingus jums, jūsų gyvenimui, jūsų rezultatam, jūsų mąstysena, vertybės, ten metodikos, technikos, energijos, emocijos, kaip su tom dirbti. Jūs dirbdami suformuojat save naują, savęs geresnę versiją. Ir tada, kai patirties pradeda keistis. Ir tol jūs rašote, Evgenijau, po iš mokyklos pasikeitė mano gyvenimas, pas mane tas, kažką susiskyrė, bet susirado antrą pusę, nerealiai, va, ačiū, kad drįsau, kažkas, o kažkas pagaliau pradėjo verslą, kažkas, o mečiau darbą, kitas susirado darbą, kodėl pasikeitė jūs pasikeitė. Ne tikslas, ne kažkokie veiksmai. Aš veiksmų nemokinu, aš mokinuosiu, kaip keisti save. Ir vat antradienį, tai bus pirmas žingsnis tiem, kuris niekur nesimokino pas mane. Jeigu mokinosi, bus kitas rakursas. Ir to reikia, kad visą laiką būtume tame. Nes jeigu jūs baigėt mano, tarkim, iš mokyklą prieš 3 metus, patikėkit. Ir be to nieko nedarėt ar nesimokinot, aš nežinau. Aš manau, kad jūs jau taip po truputuką, nu net gal grįžot, bet to greičio proveržio jau nebėra. Jūs turit kartuot kursą, jūs turit būti toj aplinkoj, kur tos pačios vertybės. O plus mes augam. Visi dabar aš kreipiuosi visus, kurie žiūri šią transliaciją, nesat baigę dar Evgenijos mokymą, tai parašykit savo įspūdžius, ką gavot, kokios mintys kilo, ką pasėmėt, o iš mokykliečiai, kurie stebi, kurie pabaigė ten savildus, arba atsiverslą, ar santykių klasę, parašykit trumpai vat, savo rezultatus, ką pasėmėt būtent iš tų testinių mokymų, apie kuriuos štai čia kalbėjau. Jo, parašykit. Jo, mums įdomu, pasidalinkit su kitais žmonėm, parodykit. Tvarko, ko laukiam visų, čia mačiau, parašė Tomas. Kas yra jūsų ryto įkvėpimas? Kodėl tik ryto, Tomai? Žiūrėk, aš jau senai nebeieškau, kas mane įkvėptų. O čia yra esmė, kad aš susikūriau savo tokį gyvenimą, kai man nereikia versti į gyventi, man nereikia versti save į darbą, man nereikia versti save kelti iš lovos, sėdėtų atveisti jums laivą ir aš to mokinu jūs. Man net neteina tokių galimybių, kas mane, ir aš pradėjau galvoti, o tai kas mane čia taip toks, ką man reikia, ką laikraštį paskaityti, ką kavą išgerti, aš negeriu tiek kavos. Pavalgyti, aš nevalgau pusryčių, dažniausiai kokteilį išgeriu, nealkoholinį. Gal pagalvos, motyvacija, nealkoholinį. Kaip Karsonas, tai skraidai čia paskaičiai. Tai...
Aš neturiu, Tomai. Aš nežinau, aš dabar tik galiu bendrai rasti, kas mane motyvuoja. Mane motyvuoja turbūt kaip ir dažna vyra, kuris supranta save kaip vyra. Kai vyksta taip, kaip aš planuoju. Kai įgyvendinamos mano prognozės. Kai tai, ką aš darau, veikia. Mane labai motyvuoja jūsų pasiekimai. Kodėl Virginijus žino tai, prašo, pasidalinkite. Mane motyvuoja tai. Aišku, liūdna, kada jie nėra tokie galingi ir tokie galbūt greiti palyginus su mano, ne, tarkim, nu, nėra tokio efekto, nu, man neliūdina, aš galvoju, vis dar, kodėl aš vedu tai? Taigi aš sukurčiau tos kursus, kaip ten kiti, ne, vieną kursuką susikuria 3 valandų ir 15 metų jis skaito. Aš negaliu pakęsti, kad jums ne taip gerai sekasi kaip man, aš labai norėčiau, kad jūs sektusi taip pat kaip man. Aš geidžiu konkurencijos, kaip kiti bijo konkurencijos, sako, žinai. O kaip, taigi tai yra gerai, nes tai mane veda į priekį, jeigu kažkas bam padarė geriau, o ne aš, ašgi žiūriu į viršų. Tai dėl to man nesimaivo tikrai, iš tikrųjų, nesugalvoju, jeigu prisiminsiu, mums dar čia būnant, bet nežinau, kad sakyčiau, atsikeliu ir jūrą matau, nu aš kiek žinai, ir Monakė, ir ten Italija, ir net toj pačioj Palangoj yra tas Amber Chateau kažkoks, kur atsikeliu ir matai jūrą. Nežinau, matot, aš manau tas... Aš, kadangi man jau kem 3, aš gyvenimo matęs daug, aš supratau, kad aš jau senai supratau, kad mane nemotyvuoja visi tie kaifai, mašina, ten pavalgyti, išgerti, nauja moteris, žinai, ir dar kažkas. Tiesiog tai yra trumpalaikis džiaugsmas ir va tas koncertas ten, nu, džiuginti save, pasivaikščioti, lauk savaitgalį, įsiberstis. Jeigu tai būtų taip paprasta, visi būtų laimingi, žmonės, draugai, visi būtų laimingi, bet jeigu 95% sako, aš nesu patenkintas savo gyvenimu, tai pabėliu, nu kas ne taip, nu stokite tikėti tom. Aišku, vėl sunku, Tomas gynė iš blogą uždavęs, dabar gal jaučia, kad aš jį kritikuoju, durninu, žinai, Toma, aš už tave. Bet tiesiog aš žinau, kodėl tu taip mastai, nes man neiškylo, man reikia motyvacijos, man nereikia motyvacijos, kokios motyvacijos, aš motyvuotas, bet tam aš dėjau ilgą kelią. Ir aš noriu, kad jūs irgi daitumėt ir būtumėt tokiam taške. Kai jūs negalit nedaryti, negalit neturėti motyvacijos. Nežinau, man taip. Taip, tai reiškia, per, būtent per savo savęs pažinimą atėjo tik čia. Taip, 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 nu, tai kaip kitaip, taigi, nu, tai būtent, nes tu bandai vis kažką ir to nepatinka, tu bandai nepatinka, blemba, tai kaip gali būti, tai man gyvenimo neužteks. Aš vėlai pradėjau savygdą, 28 metų. Aš vėlai pradėjau savygdą, 28, 29, kažkas tokio. Nu, maždaug gal 30, nu, neprisimenu, senai buvo, dėl mano, 10 metų atgal. Aš senai pradėjau, aš knygą skaičiau, nu, ten nežinau, kaip išmokau skaityti, bet turime, kad būtent tą savijugdą, žinai, kad vat yra kažkokie, plus prieš 10-12 metų neipatingai buvo tu, YouTube'o nebuvo, tik atsirado, aš ten tada užsisėdau, gal kas čia per nemokami video, žinai, ten žiūriu, ten kokybė baisi, nu, viskas ten tragiška, ten turbūt tų video gal buvo ten 10 tūkstančių tik tai, kai dabar. Ten kekelė, kosmosas. Todėl, taip, man tik tai tai padėjo, dėl to aš irgi va dabar, nu, mano kursai tokie apie savęs pažinimą, pas mėgį savijugdą, iš mokykla išmokti, ne, gauk rezultatą, padaryk pardavimą, į tą ko kitą, kas čia par tokie, va, ne, sudaryk įvaizdį ten, nu, gali, nu, aš nenoriu kovoti su kitai, aš noriu, kad... O kas... Kaip tu va dažnai kalbė, o kas sekantis žingsnis, va atėjo žmogus į mokymus apie savęs pažinimą ir panašiai, ne, o kas toliau? Nu, aš pažinau save, kas toliau? Jo, aš suprantu, ne, nu, ne, tai nepažinai save, nu žiūrėkite, tas pažinau save nebūna tokio. Ar galima pažinti save, nu sakykime, ne, yra pažinimo kelias. Nu, tarkim, aš pažįstu save ten 20%. Tai aš save pažįstu, draugą, ar nepažįstu? Aš save pažįstu palyginus, kas 5%, nu daugiau, bet tas, kas ten 50%, galbūt koks Bilas Geitsas, kuris nesustoja, daro, auga, ne, vis neganajam, arba ten Bezofas, ne, kur Amazono dabar turtingiausias žmogus pasaulyje, 130 milijardų turtas, kur vat, mes visi naudojamės, PayPalas, eBayus, ne, ką jis ten tą turi, Amazonas.com, ne eBayus, Amazon.com, mes naudojamės praktiškai kasdien, mes tai turbūt kasdien PayPal naudojamės. Nu, jis nupirko iš Masko, ja, ten kažkaip, man atrodo. Aš... Nu, nesvarbu, principas. Ja. Tai dabar, vat kas? Nieko, dar pažinimas savęs, bet žiūrėkite, kas įdomi, kaip jūs galvojate, vat jūs bomžas, kuris nepažįsta savęs. Nu, aš čia taip sako, taip. Ir jis gyvena tokiom lygiai. Jo, kur, nežinau, kaip čia pasakyti, minus 5%. Nu, labai liūdna, būtų, nėra darbo, nėra nieko, ką surinkau su valgiu. Vat, čia jis gyvena. Jūs einate viršų.
Kaip manote, ar jūs pas jūs keičiasi gyvenimas ar ne? Nugi logika, nu, apeliuojami logika, aš gi sakau, loginis pas mane, pardavimas, mokymai loginiai. Nu, ar jūs būsite bomžas pažinę save? Ar logiška ar ne? Nelogiška, jūs negalite būti. Reiškia, pas jūs kaip atitikmuo pradeda viskas gyvenime gerėti. Emocija, energija, motivacija, aplinka, žmonės, galimybės, idėjos, viskas. Automatiškai. Niekaip nereikia nieko dėl to daryti. Automatiškai aš noriu gyventi 150 metų, nes man patinka gyventi. Jeigu aš būčiau bomžas, jis galvoju, kaip greičiau padvies, nekaip negaliu. Kur čia to dekalono prisigert? Jūs suprantate, kad žmonės nenori gyventi 300 metų. Žinot kodėl? O aš šitai įsiaiškinau. A tu jau sakau, aš nepakęsiu tokį gyvenimą dar 200 metų. Labai sunku gyventi. Aš nenoriu mirti 80-ties. Prant, todėl vat, ir ko jūs aukščiau, to jūs daugiau pasiekę turit. Neįmanoma bomžui su Bill Gatesu gert kavą. Tai neįmanoma. Vat čia jūs turit labai giliai suprasti. Ir aš vat, visą ką pasakau, nu paneigti, kad aš neteisus. Sakai, ne, neįmanoma. Ir todėl vat, tas ir pažinimas savęs, jisai yra bazė, bet jis nėra vienintelis, kad žinai, oloj sėdo, save pažįstu. Ne. Pažinimas eina saveikiaujant su pasauliu, bandant, darant, komunikuojant, per tai augant, o nesėdžiu, oloj, pažįstu, išėjau ir smūgį davė, nu tai kaip? Taip, sveikinu Simoną įsigijus mokymus. Simai. Super, šaunuoliu. Super, kad investuoji. Tvarkoj, Evgenijau, mūsų transliacija eina į pabaigą. Tai tiesiog iš to, ką kalbėjom, iš tų klausimų. Kas geriausia klausimą uždavė? Jo, tai bomžu ar Gatesu. Čia va labai gerai, vat Tomas rašo, bomžu ar Gatesu, nu, Bilo Gatesu ir bomžu vertybės skalės skirtingos. Jeigu aš paprašyčiau Tomo man pravest mokymus, paprastai paaiškinti, kaip aš moku paaiškinti, visiems suprantamai, Tomas tikrai mane suprato, o skalės. Nu kas yra skalės, Tomai? Kas tai yra? Būtent čia Gatesas, čia bomžas. Va. Čia Gatesas. Tai logiška, kad skirtingos. Gatesas nori ten pakeisti pasaulį, bomžas nori surasti bonką išgerti. Tai aš apie tai ir kalbu. Va čia reikia atsidurti ten aukštai. Ir aš mokinu kaip. Mozaika, lygė, laiptukai, kaip, ką daryti, ką valgyti, kaip rengtis. O, kiek aš turiu visko. Bet turite investuoti. Jeigu norit. Jeigu nenorit, siūlo investuoti. Taip. Po truputuką. Padarom kažkokį tai va tokius 3-2 valandų mokymus. Ir mes tos, kad man tinka, einam toliau, pas mus yra, pavyzdžiui, jeigu einat į testinius mokymus, mes duodam ten 2 pamokų gražinimo garantiją, jūs nieko nerizikuojat, jūs pažiūrite, ar tinkam, ar taip norit mokintis. Viskas jūsų paslaugoms, tik jūs norėkit. Taip, Rima rašo, prieš iš mokyklą ir po su Evgenijos mokymais pradedu ir baigiu dieną. Visada turiu sąsinį ir rašymo priemonę, visada būna ką užsirašyti, ne, bei įsivaizduoju gyvenimo kitaip. Smagu, kai gyvenimas vis gerėja. Ačiū, didžiulis. Super. Ačiū. Sveikinu, Rima. Ačiū, Rima. Taip, bet jinai vat kaip parašė. Jinai nesako, o, dabar aš jaučiu nuolatos palaimą. Jinai sako, rašau, su mokymais gyvenu. Gerėja. Nu tiesiog, išbučiuot reikėtų Rima, nes jinai parašė, vat ką aš noriu paaiškinti. Tai yra gyvenimas. O kitiems atrodo, atradau toks visas, sustingau ir laimingas. Verslas tai yra toks, op. Sustingo ir ten kažkaip pinigai kapsi sąskaitą. Čiagi tik viskas prasideda. Kaip jūs atranda save, nu tas pažįstat, tik prasideda viskas. Mangi, kaip aš supratau save, man tik prasidėjo viskas ir jūs dabar matote to rezultatą. O ne man ten 5 metus atgal atradau save, aš ten kažkur sėdžiu oloj atradęs. Man tik viskas prasidėjo ir tarp kitko tik įsibėgėjo. Tik įsibėgėjo. Nesgi čia praėjo ne tiek daug metų. Taip, Evgenijau, tai ką, baigiam transliaciją, knygą dar, knygą... Kam geriausias klausimas koks? Taip, žiūrim, ką mes čia turim, tu vadas, tu guru šiandien vakaro, tai tiesiog... Ką man atrink? Atrink, ką... Man aš noriu Snarskiu Tomui, nes jisai čia ir vat, koks įkvėpimas, ir ten dar kažko, vat galim Tomui padavanoti. Tomui, ne? Jo. Gerai, Tomai, parašyk savo e-mailą į Facebooką, mes su tavim tada susiderinsim detalės, kaip atsiųsti tavo Evgenijaus knygą. O, jeigu Vilniuje ateit gali pasiimti pas mus, dar gal ir parašą gausi. Į vlogą dar pateksi. Į vlogą dar pateksi, ateik, Tomai. Skalės pamatuosim. Siu, draugai, ačiū nuo manęs viskas, Virginiu, ačiū už organizaciją,
manau, neblogai tas formatas. Parašykite, kaip formatas, parašykite savo istorijas, užduokite klausimus, pasidalinkite, mes aktyvumą matom. Kuo aktyvesni, tuo daugiau dovanų. Ir laukiu visų antradienį, negailėkite savo pinigų, nes jeigu savo gailite, nu, apie ką mes galim kalbėti. Viso, ačiū, nuo manęs gero vakaro. Ačiū, iki visiems.